Šiandien keliaujame į vieną keisčiausių ir įspūdingiausių Latvijos vietų – Pedvalės meno parką po atviru dangumi. Tiesiai priešais Sabilės miestelį, Abavos upės slėnyje, lankytojais pasitinka daugiau nei 100 skulptūrų, instaliacijų ir gana paslaptingų objektų, įsiliejusi į miškų ir pievų gamtą. Tai išties nepaprasta erdvė, kurioje telpa viskas – ir menas, ir istorija, ir gamta. Taip, esame Latvijoje, netoli Sabilės yra Pedvalės meno parkas, itin įdomus parkas, didžiulė teritorija. Na ir čia, kaip matome, yra didžiausia dalis kūrinių yra iš akmens, apdirbto akmens, įvairios instaliacijos ir panašiai. Na ir teritorija išties didelė ir informacija sako, kad yra daugiau negu 150 pačių įvairiausių meno kūrinių. Be abejo, šioje vietoje vyksta plenerai, simpozimai, įvairios kūrybinės dirbtuvės ir menininkai, kaip galima suprasti, darbus palieka čia. Be to yra ir parodos ekspozicijos viduje, yra sodyba, yra kiti įdomus objektai. Pasivaikščiosime, apžiūrėsime ir kaip visuomet šį bei tą papasakosime apie Pedvalės tikrai įdomų, netradicinį ir nestandartinį meno parką po atviru dangumi Sabilėje, Latvijoje. Latvijos vakaruose, Kurše, netoli nedidelio Sabilės miestelio, plytinė įprasta vieta, kurioje sunku pasakyti, kur baigėsi gamta ir prasideda menas. Tai Pedvalės meno parkas, ilgus metus žinotas kaip Pedvalės meno muziejus po atviru dangumi. Jo istorija prasidėjo 1991 metais, kai latvių skulptorius Ojaras Arvydas Feldbergas įsigijo istorinės Firksų Pedvalės ir Brinkų Pedvalės dvarų valdas. Ir čia pradėjo kurti atvirą erdvę menui. Na ir šiandien beveik 100 hektarų teritorijoje yra ir kultūros paveldas, ir šiuolaikinis menas, ir įspūdingas Abavos slėnio kraštovaizdis. Vos pradėjus eiti muziejaus takais, tampa aišku, kad Pedvalėje nėra įprastų parodų salių ribų. Čia ekspozicijų erdvė tampa pievos, medžių grupės, šlaitai, slėniai ir net pats horizontas. Eidami per teritoriją vieną po kito pastebime įvairius meno objektus, kai kurie iš jų iš tolo beveik susilieja su kraštovaizdžiu, o kitų tiesiog neįmanoma nepastebėti. Akmenis, medis, metalas ir kitos medžiagos čia įgauna išties naujas formas. Dalis kūrinių atsirado menininkų simpozimų, plenerų, įvairių kūrybinių dirbtuvių metu. Na ir menininkai Pedvalėje skatinami neužvaldyti kraštovaizdį, o į jį įsiklausyti, ir savo kūrinius paversti visos šios aplinkos dalimi. Keliaujant toliau, meno objektų atsiranda vis daugiau. Vienur pievoje stūkso masyvios akmens skulptūros, kitur iš žolės išnyra nedideli, iš pirmo žvilgsnio beveik atsitiktinai čia atsidūrė kūriniai. Tačiau Pedvalėje svarbus ne tik pats objektas. Nemažiau reikšminga ir vieta, kurioje jis yra pastatytas, nes aplink esantis medžiai, reljefas, šviesa, metų laikas ir netgi oras. Todėl tas pats kūrinys skirtingą dieną gali atrodyti vis kitaip.
Nuolatinėje muziejaus kolekcijoje sukaupta daugiau kaip 150 įvairių meno darbų, tarp jų ir paties Pedvalės įkūrėjo Ojero Feldbergo skulptūros, na ir žinoma Latvijos bei užsienio menininkų kūriniai. Beje, nuo 2018 metų rugsėjo ši vieta oficialiai vadinama Pedvalės meno parku, tačiau išlaiko muziejaus patviru dangumi funkciją. Ypač dažnai kelyje pasirodo akmuo. Tai viena svarbiausių Pedvalės kūrybinių medžiagų. Vieni rieduliai pakeisti vos keliais menininko prisilietimais, na, o kiti suskaldyti, išraižyti ar tiesiog sujungti į gana sudėtingas kompozicijas. Na, o greta jų lieka natūralus kraštovaizdis. Atrodo, kad šie objektai čia buvo visada. Lyg ne žmogus juos būtų pastatęs, bet pati vieta būtų pamažu juos išauginusi. Beje, reikia paminėti, kad aplinkos menas čia derinamas ir su istorinė dvarų aplinka. Lankytojai gali matyti ne tik meno objektus, bet ir sutvarkytas dvaro sodybos erdves, istorinius pastatus, na ir taip pat įvairias kitas ekspozicijas. Čia nėra nei vienos vietos, prie kurios reikėtų skubėti. Pedvalės pažinimas vyksta tiesiog einant. Takas kyla į kalvą, leidžiasi žemyn, už posūkio pasirodo dar vienas kūrinys, o po kelių žingsnių dėmesį jau patraukia visai kitas objektas. Kartais meno kūrinį pamatai pirmas, kartais jį iš pradžių paslepia aukšta žolė ar medžiai. Todėl pasivaikščiojimas po parką tampa išties savotišku atradimų žaidimu. Dėl vykstančių simpozimų, konferencijų ir naujų kūrinių parkas nuolat keičiasi. Tai tiesiog gyvas meninis organizmas, o ne statiška muziejinė kolekcija. Pedvalė primena, kad muziejus nebūtinai turi turėti 4 sienas. Čia parodų sale tampa visas kraštovaizdis, o šalia meno kūrinių nuolat veikia vėjas, lietus, saulė ir metų laikai. Gamta jos keičia, papildo ir kaskart leidžia pamatyti kitaip. Galbūt būtent todėl Pedvalėje svarbu ne tik apžiūrėti meno objektus, bet ir tiesiog eiti, stebėti ir pajusti, kaip vienoje erdvėje veikia žmogaus kūryba ir gamta. Suprantama, kad Pedvalė veikia ne tik kaip turistinis objektas, bet ir kaip tarptautinė menininkų rezidencija bei kūrybinių dirbtuvių vieta. Taigi, Pedvalė tai vieta, kur menas, gamta ir kraštovaizdis integruojasi į vieną patirtį. Čia tikrai verta neskubėti, leisti savo klaidžioti takais ir atrasti kūrinius pačiose netikėčiausiose vietose. Muziejus tikrai patogiai pasiekiamas keliaujant po Latvijos vakarus, nuo Rygos jį skyrė apie 120 km, o visai šalia esanti Sabilė gali tapti dar vienu maloniu sustojimu, su jaukia medinė architektūra, amatininkų dirbtuvėmis, ramiu mažo miestelio ritmu. Iki kitų įdomių ir turiningų kelionių po Latviją ir ne tik.